Laidos draugas Jupojos technika. Šiaulių darbo rinkos mokymo centro autodrome įvyko kartodromo kar 3 atidarymas. Jame susirinko gausus būrys greičio entuziastų, kurie su trenksmu atidarė naują trasą. Kartingų trasai pritaikėm jau turimą autodrome, kas buvo žiedinė trasa, o pasiruošimas taip užtruko. Pirkti kartingus, sudėlioti infrastruktūrą šiek tiek kitaip, na ir aišku pats renginio organizavimas. Vyks labai daug įdomių ir nuostabių dalykų. Važiavimas kartingais, važiavimas slidžiomis trasomis. Džiaugiuosi, kad mokymo centras turi nuostabius partnerius ir draugus. Rally for Fun, RD Science, virtuali realybė, technikai jaunieji, modeliukai, simuliatoriai, batutai, kava, vaišės, koncertas, nuostabi jaunimo grupė, šiauliečiai Fresko, žemiausio automobilio rinkimai, gražiausio garso rinkimai, garsiausio automobilio rinkimai. Taip kad triukšmo, garso, emocijų bus labai daug ir tikiuosi, kad tik gerų. Taigi, Šiaulių rajone atsidaro kartodromas. Kokiomis nuotaikomis gyvenate? Nuotaika labai gera, pakilėta. Pirmiausia, norėčiau padėkoti direktoriai, Jolitai Vengriai, kaip gerai organizatoriai, su maniai, sugebančiai pritraukti daug jaunimo. Ir šiandien dabar daugiau atvažiuojančių, dalyvaujančių. Nauja veikla šalia Kuršėnų. O ar pats esate bandęs kartingus? Kartingus ne, bet čia tas trasas esu prabandęs ir ne vieną kartą. Kaip manot, galbūt Šiaulių rajonas sulauks daugiau jaunų žmonių dėmesio? Be abejo, jau praėjusi savaitgalį labai daug buvo suvažiavusių žmonių ir vakare iki 10 valandos čia griaudėjo automobiliai. Tai, žodžiu, smagu, kad tokie dalykai vyksta rajone ir tikitės, kad dar kuo toliau, tuo daugiau ir geriau bus. Be abejo. Vyksta kartingo autodromo atidarymas. Ką jūs čia veikiat, ką pristatot, nes labai jau garsiai burzgi ir labai gerai atrodo. Tai šiandienam du klubai Šiaulių autosporto. Pasirodom, kad Šiauliuose turim iš autosporto pusės, tai dvi komandas. Tai R Design Racing Team su Lamborghini ir keli ekipažai Rally for Fun automobilių, kurie dalyvauja žiedinėse, ralyje ir taip toliau. Žodžiu, manau, kad didžioji dalis Šiaulių autosporto bendruomenės atvykom į gražią atidarymo šventę. Taigi stovime prie jūsų lenktyninio automobilio. Kiek metų užsiimate ralio sporto? Pakankamai nedaug, gal 4 kokius. Ir kaip sekasi? Visai būna geriau. Prieš tai važiavau ant asfalto, street race'as, žiedas, o šiemet automobilį paruošėm ant žvyro. Ir kaip manot, ar labai skirsis jų visas važiavimas? Be abejo, teko bandyti važiuoti šiek tiek, tai daug smagiau ant žvyro, daug įdomiau, todėl keičiam, kaip sakyti, truputėlį kryptį. Kai pastebėjome, jūs kartodromo atidarime, kaip supratome, dalyvavote renginyje. Kokias nuotaikos buvo, ar pats mėgstate kartingų sportą, ar domitės? Tai nuotaikos buvo šventinės, iš tikrųjų didžiuojuosi, kad mūsų mieste yra rajone, yra tokios įstaigos ir gerai valdomos įstaigos, tai kartingais iš tikrųjų daug nesidomiu, bet kai pasiūlė suvažiuoti, pravažiuoti kelis ratus, tai tikrai pajutau skirtumą tarp naujo gero kartingo ir seno, kokiu teko važiuoti, tai kartu ir 11-metė dukra važiavo, tai irgi puikiausi įspūdžiai tiek man, tiek jai ir manau, kad kažkada pakartosim, kai bus koks gimtadienis ar kažkas panašaus. Džiugu, kad šis kartodromas taps traukos centru, kur bus galima ne tik pasivažinėti, bet ir dalyvauti lenktynėse ar atšvęsti savo šventę. Be to, trasa yra itin unikali, o kartingai vieninteliai turintis saugumo sertifikatus Lietuvoje. Taigi stovime prie naujos kartingų trasos. Šiek tiek papasakokite, kokios trajektorijos, kas laukia? Šiaip mūsų traso yra 10 posūkių, mes parinkom tokią trasą, kad būtinai visi kartingų dalyviai, kas važiuos kartingais, pravažiuotų mūsų vieną iš dviejų kalnelių.
Taip pat turim labai įdomią širdelės formos trasos atkarpą, kurioje irgi vairuotojai galės parodyti savo, kaip sakyt, meistriškumą. O apie pačius kartingus, jie, žinau, šiek tiek yra unikalūs, kitokie negu visi. Ar taip? Jo, jie yra sertifikuoti Europos Sąjungai dėl saugumo. Kol kas dar nemačiau Lietuvoje kartingų, kurie turėtų saugumo lankus, saugos diržus. Tai, kaip sakyt, mūsų visi kartingai tiek suaugusių, tiek vaikiški, tiek dvivietis. Jie visi šito dalyku yra aprūpinti. Suaugusių kartingų varikliai yra galingi, 14 arklio galių. Tai, kaip sakyt, žmonėms, kurie atvažiuos išbandyti savo jėgas, tikrai galės pasikrauti adrenaliną. Paminėjote dvivietį kartingą. Galima šiek tiek plačiau. Labai suintrigavo. Jo, tai jeigu žmogus kažkoks tai atvažiuotų pas mus, kuris nevairuoja transporto priemonės ir bijo vairuoti kartingą, mes galim pasiūlyti su šeimos nariu ar su draugu pravažiuoti su dviviečiu kartingu. Tai yra žmogus šalia sėdintis vairuoja kartingą, o keleivis važiuoja kartu. Taigi, kiek maždaug laiko trunka apvažiuoti vieną ratą? Kol kas tai yra 40 beveik 6 sekundės, tai prašau atvykit, pabandykit nugalėt ir pagerint laiką. Ir dar pabaigai noriu paklausti, kadagi žmonės jau gali čia važiuoti, važinėti ir mėgautis kartingais? Praktiškai jau nuo šiandien. Visų laukiam, dirbsime 7 dienas per savaitę, tai kaip sakyt, mes visų laukiam, leisim išbandyti šią unikalią naują trasą. Taigi, esate kartingų instruktorius. Galbūt turite kokių patarimų, nuo ko reikėtų pradėti, norintiems pabandyti važiuoti kartingu? Tai visų pirma, reikėtų atvažiuoti pas mus į Šiaulių darbo rinkos mokymo centro autodromą. Tuomet mes jūs pasitiksim šiltai, duosim aprangas, duosim šalmus, pirštinės, pravesim instruktažą pačios trasos, truputį pristatysim kartingus, kaip su jais važiuoti, kaip su jais naudotis. Taip pat galime ir apmokyti, galiu pats asmeniškai apmokyti trasoje, būtent įvairių važiavimo ypatumų, kaip trajektorijų, stabdymo taškų. Taip pat galima treniruotis, kaip aplenkti priešininką, tarkim, kitą lenktynininką, kaip gintis nuo jo varžybų formatu, nes taip pat turime ir savo etapus, kartrys etapus varžybų, kuriuose galite varžytis tiesiog, tai vat galime pamokyti, kaip greičiau įveikti trasą ir kaip tiesiog varžybų formatu lenktyniauti tarpusavyje. O sakykit, kokie būtų galbūt pagrindiniai patarimai, na va, aš jau sėdžiu kartingi ir ką reikia daryti, ko reikia galbūt nepamiršti ar nepersistengti? Tai žinoma, priklauso nuo oro sąlygų, kaip reikia važiuoti, bet iš tikrųjų reikia vienu metu nenaudoti gazo pedalo ir stabdžio pedalo. Taip pat reikia pirmą ratą arba antrą dar ratą apsižiūrėti trajektorijas, kur yra tie stabdymo taškai, kad netyčia neišliektumėt iš trasos. Na ir tiek, tiesiog mėgautis važiavimu. O jeigu jau atsitinka taip, kad išlėkia žmogus iš trasos, kaip vyksta, ar jis pats turi išsistumti kartingą, ar gali iš jo išlipti, ar reikia laukti jūsų? Tai per instruktažą būtent tai pabrėžėme, kad negali žmogus lipti iš kartingo, nes yra labai pavojinga. Ir be to yra pas mus diržai, su kuriais užsisega vairuotojas, tai jis turi palaukti tiesiog mūsų, kol mes atvažiuosime jį ištraukti. Bet stengiamės kuo greičiau ištraukti, kad tiesiog galėtų greičiau ir toliau varžytis trasoje su kitais. Ar teisybė, kad vairuojant kartingą reikia turėti stiprias rankas? Iš tikrųjų, nebūtinai, bet jeigu jau lenktyniaujate ir lenktyniaujate ilgiau truputį, ten pavyzdžiui 20 minučių važiuojate, tai yra fiziškai sudėtinga vairuoti, ypač jeigu lenktyniaujate, tai kai važiuojate, esate labai stipriai įsitempęs, tai tuomet taip, pavargsta rankos tikrai. Sakykit dabar apie kartingus. Kiek žinau, jie yra vieninteliai Lietuvoje sertifikuoti pagal saugumo reikalavimus, bet tuo pačiu yra taip pat ir labai galingi. Pakalbėkime apie tą galę, kiek jie galingi, kaip jie kokie? Tai pas mus kartingai yra CRG firmos, tai jie yra 390 kubikų, 13 arklio galių. Taip pat, kaip ir minėjote, jie yra sertifikuoti, tai yra labai saugus kartingai, tokių Lietuvoje net nėra, kurie būtent turi saugos lankus, turi diržus, su kuriais prisisegus saugiai jausitės ir jeigu išlėksit iš trasos, nieko neatsitiks. O patys kartingai tikrai galingi, tiesiog galima pasiekti ir 80 km per valandą greitį. Tai. Ar įmanoma su kartingu apsiversti? Teoriškai įmanoma, bet
tai įvyksta labai retai, pas mus dar neįvyko ir tikėkimės, kad neįvyks, nes pravedame instruktažą. Na, bet jeigu taip įvyktų, tai tie saugos lankai tikrai apsaugotų ir na, vairuotojai nieko nenutiktų. Taip, greitu metu turėsime vaikų būrelį, kuris vyks 2 kartus per savaitę, antradieniais ir ketvirtadieniais, tai treniruotės vesiu aš. Tai vat, kviečiame visus vaikus būtent registruotis, greitų metų paskelbsime registraciją ir atvykti, išmokti ne tik teorijos, bet ir praktikos.